Sveiki gyvi. Gegužės mėnesį kviečiame intensyviau melstis ir apmastyti šventąjį raštą. 31 dieną švenčiame sekmines, o sekminės yra šventosios dvasios nužengimo, išsileijimo, bažnyčios užgimimo šventė. Šventoji dvasia ugnies liepsnomis nužengė ant mokinių, ant apaštalų ir tokiu būdu apsigyveno tikinčiuosiuose ir tikinčiųjų susirinkime. Taigi mes kviečiame 4 savaites iki sekminių intensyviau apie tai mąstyti, galvoti ir melstis, kad Dievas duotų mums aiškiau suprasti šventosios dvasios vaidmenį, asmenį, kad Dievas pripildytų mūsų šventąją dvasią, kad mes pažintume, ką šventoji dvasia daro ir veikia dėl mūsų išganimo ir dėl kitų žmonių išganimo ir taip pat, kad jinai keistų, transformuotų, perkeistų iš ties mūsų gyvenimus. Jūs Facebook'e galite atrasti tokį naujienlaiškį, kurį mes padarėme. Telefone tiesa jis nėra labai gerai žiūrimas, galbūt jūs turite kitas technologinės priemonės, galbūt planšetinį kompiuterį lengviau skaityti, arba tiesiog galite atsispausdinti į popierinį formatą. Ir čia yra užrašyta rašto vieta. Šią savaitę mes melsimės iš 1 laiško Korintiečiams 2 skyriaus. Ir kviečiu skaityti jį, tiesiog paskaityti. Galbūt kasdieną paskaityti, pamastyti, ką Dievas kalba, ką Dievas sako apie šventąją dvasią, ką tai reiškia mums, man asmeniškai, ką tai reiškia mano šeimai, ką tai reiškia mūsų bendruomeniai, bažnyčiai ir ką tai reiškia apskritai Panevėžio miesto bendruomeniai. Yra keli apmąstymai, 3 mintys. Viskas yra paprasta, lengvai perskaitoma ir galiausiai 3 maldos, ko mes galėtume melstis. Be abejo, tai nėra galutinės maldos, jūs galite išplėsti maldas, melsti daugiau dalykų, tai, ką Dievas įkvėps jums iš savo šventojo rašto. Šią savaitę mes kviečiame melstis 3 maldomis. Pirmoji – prašyti, kad Dievas duotų užtikrintumą, kad mes turime šventąją dvasią, nes kiekvienas, kas tiki Kristų, turi šventąją dvasią. Prašykime, kad Dievas pripildytų mūsų šventąją dvasią ir duotų mums galimybę pažinti jį ir turėti tą saugumo potyrį. Antroji malda – kad mes galime prašyti, kad Dievas per šventąją dvasią mus mokytų Evangelijos tiesos ir jo žodžio. Ne tik, kad mes žinotumėm ir suprastumėm, bet tą suvoktumėm savo širdim giliai, aiškiai suprastumėm, kad tai yra ne tik teorinės žinios, kas buvo Kristus, ką jis padarė, bet kad jisai tai padarė asmeniškai dėl mūsų. Ir trečioji malda, mes prašome, kad Dievas mus perkeistų, kad mes nebūtume tik tai sieliniai žmonės, kaip prašo apaštalas Paulius 1 laiške Korintiečiams 2 skyriui, bet kad mes suvoktumėm, kad mes esame dvasiniai žmonės, nes mes turime dvasę savy, kad mes būtumėm įgalinti šventosios dvasios jėgą gyventi taip, kaip patinka mūsų viešpačių Jėzui Kristui, taip, kaip patinka Dievui. Melskime šitų 3 dalykų šią savaitę. Kviečiu tai daryti asmeniškai, kviečiu tai daryti kartu su bendruomenė. Šiandien vakare, 20 valandą, kviečiu tai daryti, taip pat ketvirtadieniais, susijungti su kitais tikinčiaisiais bendroji maldoj. Taip pat kviečiu tai daryti, kai turim kažkokį tai bendrą susirinkimą. Kitą savaitę mes paruošime kitą rašto vietą ir kviesime taip pat apmastyti ją, melstis ir prašyti, kad Dievas mus praturtintų. Taip mes darysim 4 savaitės iki sekminių. O sekminių dieną teikim Dievas kažką nuostabaus ir gražus padarys asmeniškai mūsų gyvenime, mūsų šeimų gyvenime, mūsų bažnyčios gyvenime ir taip pat Panevėžio miesto bendruomenėje. Tadgi su pasitikėjimu, su šventosios dvasios vedimu ir artumu eikime, skaitykime šventą raštą, melskimės, būkime, dalyvaukime ir žiūrėkime, ką gražaus viešpas yra numatęs ir nori padaryti mūsų ir kitų žmonių gyvenime. Dievo palaiminimo kiekvienam iš jūsų.